Gerą vakarą, sveiki atvykę į sostinę Savia Solutions Group areną. Dvi komandos iš Vilniaus. Dar buvo komandoje. Kaulas. Ore, priimtas sprendimas. Kalbant apie Vulpsus, bet tai kaip jie dabar oficialiai svečiuose žaidžia prieš rytą. Reikėti trise prieš vieną. Oi, kas čia nutiko Margeriui? Suklupo. Susiveržė pro Žemaitį. Įsimeta Gorimo iki galo, aukštą trajektoriją, išvengėme kovulų bloko. Normantas, daug klaidinančių judesių, ekstra perdavimas ir dėjimas iš viršaus. Kristupo Žemaitis, iš toli pataiko. Pats ne, iš toli. Gerai užtvara, Delorie. Jie pražudė Kauno Žalgirį. Opa, pa. Belička tiksliai pakabina kamą. Smeigė Jonavoje iš 11 bandymų. Na taip, ten sublizdėjo. Oi, Juškevičiaus paslėptas gražuolis. Tris kartus jau keitėsi pirmaujantį komandą. Tokia įdomesnė statistika iš šių rungtynių. Inis Beručka iš kart kairę pusę uždarė. Beručka, jo, tritaškis. Du iš dviejų. Toramas. Geras patikimai ginasi. Vėl yra dėja Veigirdo Šakausko. Per gili pakalba. Račka, trys taškai. Galvas Radzevičius irgi dvigubina. O čia labai jau geras kamulio. Vau, kaip paskraidina Delorė, gražu žiūrėti. Gynyba priverčia klysti varžovus. Septintas perimtas kamuolys ir į plakatą. Kol kas nieko panašaus. Ručka pats meta. Opa, pa, ir vėl nesusikalba gynyboje. Nelengva jam prieš Kaulą. Kaulas tiek greitesnis ir... Kovulo. O! Pašokdėtas. Spėgėja Kariniauskas, ilgi žingsniai. Kaip gerai vertinus. Pats iki galo, Margiris Normantas. Tiesiog nebelieka Vilniaus rytoj. Čia Kariniauskas gali pasigerinti šiek tiek savo. O čia ir dar vienas pro šalį. Taip, iš raiškingas epizodas. Sveikinimai Vulpsų komandai.